Ar sunku išmokti groti gitarą? Pabandykime. Prispaudžiam 3 stygas su vienu pirštu, antru, trečiu ir perbraukiam. Čia gausis toks akordas A. Tada vėl prispaudžiam 1 stygą, 2, 3, vėl perbraukiam. Akordas E. Ir jeigu dabar pagrosim 1 akordą, tada pagrosim kitą akordą. Kas gali gautis, jau gali gautis daina. O žvaigždė. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė Mokame gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.